Ai, davai. Sustinka Robertas. Štai Robert ir Šarūnas. Visos stovyklos vienas iš perspektyviausių krepšininkų. Ir kas tai buvo? Argi ne būda? Roberto kamuolys. Krosnis. Gal nebelys, dar kamerą paims. Pastrau, Marko. Baik. Kam? Nėra. Iškirpsim šit. Iškirpsim. Kas čia dabar darasi? Kol kas po nulį. Robertas įsiveržė į priekį. Reporteris. Nieko nebuvo. Po vieną. Vis nelys ten ištėlė. Nelys. Po du. Nelys. Pažiūrėk, čia koksai veikys. Koks rezas? Po du. Po aštuant. Pirmą gerą, kad būtų dėsit parduo, nu. Vieno, vieno. Tarkų, kad nefilmuok. Ne, aš filmuoju. Aiks, kaip pakirtas. Dzika, Ir
Keturiolis, gerai, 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 gerai,